siūlome visus apšvietimo sprendimus, pradedant privačiais namais ir baigiant biurais, kavinėmis ir kitom viešom erdvėm. Importuojame prekes iš įvairiausių pasaulio šalių. Jeigu klientui reikia aukštos kokybės, galime pasiūlyti itališkų ir ispaniškų šviestuvų, kurie pagaminti yra ne tik italų ir ispanų prekinis ženklas, kurie pasižymi kokybę, tradicijomis ir stiliumi. Tiek ir masinės gamybos produktais, bet už labai priimtiną kainą. Bendradarbiavome su didžiausia Skandinavijos apšvietimo kompanija Nordlux iš Danijos, kuris siūlo skandinaviško dizaino šviestuvus. Taigi galim pasiūlyti pilną spektrą iš viso pasaulio. Kviečiame užsukti į mūsų saloną, apžiūrėti prekes, galbūt išsirinkti. Jeigu nepavyks išsirinkti, galėsite rinktis ir iš įvairiausių katalogų. Padėsime, o skubantiems galim pasiūlyti apsilankyti mūsų internetinę parduotuvėje e-brūkšnelis-šviestuvai.lt ir ten susiformuoti savo svajonių apšvietimą.